Po eilinės Žalgirio pergalės Lietuvos krepšinio lygoje šį kartą mes kalbiname rungtynių Žalgiris ASECO PROCOM didvyrį Tomą Delininkaitį. Sveikas, Tomai. Sveiki. Tomai, klausimai Žalgirio radio Facebook socialinėme tinkle, taigi atsakykime į juos, tvarkoj. Gerai. Pirmiausia, Viltė teiraujasi, Tomai, ką manai apie Tomo Pačėso spaudos konferencijoje po rungtynių su ASECO PROCOM pasakytų žodžius, kad komanda, tai yra Lenkai, pralaimėjo rungtynės dėl teisėjų kaltės. Na, aš nesu tas mėgėjęs diskutuoti apie teisėjų darbą. Teisėjai irgi žmonės klysta, galbūt, kaip ir mes krepšininkai būna situacijų, kada suklysti aikštelėje. Bet aš nemanau, kad mumis išgelbėjo teisėjai. Paprasčiausiai mes žaidėm agresyvų žaidimą ir mūsų galbūt buvo ir tokia užduotis, kad daugiau galbūt veržlumo, daugiau tokio nešti, kad kaip čia pasakyti, neužsimiegoti aikštelį ir daugiau veržtis, galbūt žaisti agresyviai, manau, tą ir padarėm. Kad sušvilpė baudas, tai aš nežinau čia. Jeigu baudavo, tai ir švilpė teisėjai. Beje, kalbant dar apie tas rungtynes, daug aistrų ir daug diskusijų sukėlė epizodas, kai Ratko Vardas tavo mesti baudų metimus. Ir pats žinai, ką jis ten išdarinėjo. Matėjai, ko gero tą epizodą, ar ne? Koks įspūdis? Nu, aš nežinau, aš šito dalyko nesureikšinu, aišku, čia manęs, kai nebuvo Lietuvojais, čia aš kiek žinau, žaidė Žalgirį ir kas čianai buvo, aš tos užklausinės veiklos nežinau, bet man... Bet ar kaltišės ir galiai, kad buvo kažkas tarp klubų ir žaidėjo? Nemanau, ir ta situacija tokia, kad žaidėjas nueina, paprašo rašto čia prie svetimo soliuko, tai irgi man tai ne pirmas kartas teko matyti daugiau, tai čia yra natūralus dalykas, nežinau, kodėl sirgaliai taip sureagavo, čia reikėtų gal asmeniškai jų paklausti, kodėl toks nemėgstama vardą buvo. Sakau, aš nežinau tų užkulisinių dalykų, kas įvyko tarp klubo ir žaidėjo. Palikime vardą ramybėje, o čia Andrėjus tavęs įrojasi, Tomai, kodėl komanda vis nesužaidžia pagal savo galimybės. Potencialo yra, kaip sako Andrėjus, tačiau žaidimo ne. Taip pripažįsta ir komandos žaidėjai. Gal Atso Petrovičiaus krepšinio filosofija šiai komandai nelimpa? Toks klausimas. Na, aš nelinkęs irgi diskutuoti apie mūsų tą žaidimą. Aišku, norėtųsi žaisti ir geriau. Niekas nenori žaisti blogai, niekas nenori daryti klaidų, niekas nenori pramesti. Čia yra natūralu. O žaidžiam taip, kaip gaunasi. Aš nežinau, aišku, dirbam kiekvieną dieną per treniruotę sunkiai, šlifuodami tą mūsų visą sistemą. O kodėl tas žaidimas nesiklyjuoja, sunku pasakyti. Ko gero, svarbiausias dalykas, kalbant apie rungtynės su ASECO PROCOM ir labiausiai įsiminęs, be abejo, yra tavo tritaškis. Girdėjau jau žmonės tave netgi ir baltuoju Braunu vadina, bet Rokas būtent į šią temą klausė. Tomai, Martynas Posius minėjo, jog jis lėgė psichologiją ir prametė nemažai būtų metimų. Tuo tarpu tu šoviai tritaškį nieko nelaukęs ir toks vaizdas, kad ranka net ir nelabai drebėjo. Ar iš tikrųjų taip ir kaip pavyksta susitvarkyti su ta psichologija, tuo spaudimu? Nu, iš tikrųjų, esu šaltas žmogus. Toks aikštelėje niekada nerodau savo tokių emocijų, viską išgyvenu viduj. Nežinau, čia gal reikėtų dėkoti tėvams, kad tokį mane nulipdė. Nes ir tėtis yra toks daugiau šaltakraujus, toksai galbūt paveldėjo iš jo tą visą šaltakraujiškumą. Bet niekada nepergyvenu dėl savo metimų, visą laiką tikiu jais. Aišku, būna dienų, kada krepšys yra užraštas, tai čia yra, manau, to neišvengia kiekvienas sportininkas. Bet aš savo metimais tikiu, tikėjau ir tikėsiu. Susidarė toks įspūdis, kad kai išveitėjai tą tritaškį, na, vieną paskutinių jų prieš pat pratesimą, toks ir buvo trenerio nurodymas, būtent tau išmesti kamuolį iš trijų taškų zonas, nes pirmasis jį pagavai iš žibelinės, ar taip ir buvo? Treneris nubraižė derinuką tokį, kad aš turėjau pasakyti Pocių užtrą, Pocius turėjo išbėgti ties galinę liniją ten ant tritaškio kampe, o aš turėjau išbėgti viršų, o man tas tuo metu išmetinėjo kamuolį ir jisai turėjo pasirinkti, kam duoti, taip kad galėjo būti žmogus ir Martynas Pocius, kuris būtų įmetęs tritaškį, bet man tas, nežinau, turbūt pasitikėjo galbūt manim labiau, nežinau, čia reikėtų jo paklausti, kodėl jisai man būtent davė, bet gal tuo metu ir buvau laisvas, aš nežinau, aš tos situacijos iš tikrųjų net nemačiau, kaip ten tik tai išbėgau, davė kamuolį, paliko tik tai mes į krepšį. Aš tau galėsiu parodyti, turiu įsirašęs. Gerai. Deja, dar vas kalbant apie tą metimą, ar Messi kamuolį vos pagavus į krepšį, vos iš užžibę, išmetus Mantui Kalniečiui, irgi buvo trenerio nurodymas, kad nespėtų bauduoti Lenkai?
paprasčiausiai treneris nieko tokio neakcentavo, kad pabraižė derinuką ir jeigu laisvas meti, aš sakau, nemačiau tos situacijos, mačiau tik tai, kad gynėjas kažkur buvo šalia, bet nepalėtė kamuolį, nedavė stogo, reiškia, buvau laisvas, įmečiau. Taip, toliau žiūrim, ką gi klausė Facebook Žalgirio radijo grupės nariai, na ir čia Rokas, koks tavo manimu užsieniečių žaidimas, nes daugelis mano, kad jie tinginiauja. Nepasakyčiau, kad jie tinginiauja, visi dirba nuo širdžiai, visi stengiasi, sakau, tik tai būna gerų ir būna blogų rungtynių, vieniems kartais sekasi, kitiems kartais nesiseka, bet aš dėl to nei kiek neperviu, nes mes turim 14 žaidėjų netgi ir mes galim keisti vieną po kito ir jeigu vienam vieną dieną nesiseka, kitam gali pasisekti, taip kad aš manau, čia tik tai galbūt ir yra pliusas tame, kad mes turime labai daug žaidėjų ir visi žaidėjai yra lygiai verčiai, taip kad mes, kaip pasakyti, neturim galbūt tokio ryškaus lyderio, nes kiekvieną dieną gali būti kažkas kitas ir kaip tik varžovams yra žymiai sunkiau dengtis prieš tokią komandą. Evaldas klausė apie žaidėjus. Pirmiausia, jis dėkoja, kad ištraukė į skęstantį laivą rungtynėse su Aseko Prokum ir klausė, su kuriuo žaidėju tau labiausiai patinka žaisti ir ko gero tinka žaisti aikštelėje. Na, iš tikrųjų, tiek Kolinsas, tiek Čepinas, tiek Mantas Kalinėtis yra puikų žaidėjai ir treniruotis tenka su kiekvienu pabūti penketukė, tiek su Dežuanu Kolinsu, tiek su Čepinu, tiek su Mantu. Aišku, kažkokio tai didelio skirtumo ten su ko žais nėra, bet vėlgi labiau esam sužaidę galbūt su Mantu Kalniečiu, nes vis tiek ir teko rinktiniai kartu būti ne vieneri metai, taip kad galbūt labiau vienas kitą suprantam. Dar kalbant apie žaidėjus, rungtynėse su Vilniaus Perlu net neregistruotas buvo Aleksandras Čepinas. Kodėl? Patyrė traumą. Labai rimta? Nežinau, aš kas jam ten tiksliai atsitiko, bet vakarykštai treniruoti jisai iš treniruotės, taip kad kažkas šinai patemtas raumo kažkur tai čia. Techninis klausimas, kurį užduoda Vitalijus. Tomai, dažnai girdime žaidėjus sakant, štai ir po rungtynių su Aseko Martynas Pocius teigė, reikia susitvarkyti su psichologija. Ir iš tikrųjų, tikslus, ko gero ir geras klausimas, ką tai reiškia ir kaip tai daroma, kaip susitvarkyti su psichologija. Na, iš tikrųjų, galbūt reikia labiau susikoncentruoti, ypač stojantis baudų metimo liniją, nes niekas tau nemaišo. Tu stoji vienas prieš krepšį ir kaip daugelis sako, tai yra patys lengviausi taškai. Aišku, iki to reikia jo susidirbti, kad norint mesti, kad tave subauduotų, kad tu stotum prie baudų metimo linijos, bet aišku, man pačiam asmeniškai yra lengviau mesti tritaškį negu baudos metimus. Irgi pas manęs kartais ištinka ta problema, kad nu, būna taip pat įstoja ir neįkrinta kamuolys. Bet jį liktais normalų išmeti tą visą metimo techniką, liktais atrodo bum, arba per trumpas, arba per ilgas. Nežinau, čia sunku man paaiškinti tokius dalykus, nes aš ir pats save analizuoju, pats būna, sakau, kad ir per čempionatą su kanadiečiais berods. Iki tol mečiau 6-6 baudas ir mane subaudavo 3-3 liniją, teko mes 3 baudos metimus ir 3-6 lės pramečiau. Taip kad aš pats net negaliu paaiškinti, kaip toks reiškinys. Na, kad būčiau iki tol metęs, žinai, prametęs tas baudas, tai nu, mat šaunis būčiau sakęs, kad ten gal psichologija, gal nesusikaupimas. Tačiau iki tol meti gerai ir tu ateini iš 3 nei vienos neįmeti. Taip kad nors rankos atrodo per daug nedirbo, ne? Jo, per daug nedirbo, nes tu jauti tą žaidimo ritmą, tu neišėjai ką tik nuo soliuko ir netėjai iš karto prie baudos metimo linijos. Sakau, man pačiam netokie galbūt dalykai nepaaiškintų, vėl kad nu, sunku man atsakyti tokius klausimus. Kalbant dar apie tritaškius, tai toks provokuojantis klausimas, lauki, kol Braunas grįš? Aišku, laukiu, nes kiekvienas žaidėjimo indėlis į komandą yra labai gerai ir kaip sakiau, aš konkurencijos nebijau, nes jeigu būtent šnekant apie konkurenciją, nes ne pirmi metai Lietuvos rinktinėje yra ta konkurencija, kai ir teko ir būti komandą, ir teko 13 būt, kaip aš sakau, už borto, nepapulti 12-ką, taip kad gal man netgi yra smagiau, kai yra kažkokia konkurencija, tai yra dėl kažko tai stengtis, kuo geriau dirbti per treniruotės, kuo geriau žaisti, taip kad laukiu visų pasveiksančių. Paskutinis klausimas. Jį pateikė Haris Zenkovas, Facebook narys, Žalgirio radijo, ir klausimas skamba taip, Tomai, kokie prisiminimai likę apie savo trenerį Jefišovą? Na, prisiminimai geri, aišku, kaip pasakyti,
jis man padėjo galbūt krepšinį tos pagrindus pirmosius. Jis pirmasis tavo treneris? Taip, jis pirmasis mano treneris, jis padėjo tos visus krepšinio pagrindus, bet aišku, baigė sporto mokyklą, noriu paminėti, kad ir buvo treneris Grigorijus Panceris, kuris tos pačius pamatus, kuriuos aš jau gavau nuo trenerio Fišimo, man jos padėjo dalyvdyti, kaip pasakyti, kaip namas statai, pirmas aukštas, antras aukštas ir taip toliau. Tai va, tos aukštus taip pat man treneris Panceris padėjo nemažai iš tikrųjų krepšinį ir aišku dėkingas ir treneriui Povilui Fišui ir treneriui Panceriui ir be abejo dėkingas visiems treneriais, su kuriais man teko padirbėti, o jų buvo be galo daug. Jau šį mėnesį rungtynės su Lietuvos Ryto emociškai bus kažkaip kitaip žaisti prieš Vilniečius dabar? Labai laukiu. Manau, kad šiandien buvo tos varžybos kaip kažkokia žinutė Lietuvos Rytui.